Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, mėly NBA fanai, su jumis trigubas dublis. Jau pasisveikino mano kolega Andrius Dainys, aš Jovaras Kanas. Šioje laidoje klausimai popkultūros, topai, trivijos ir taip toliau. Pradėkime nuo jūsų klausimų. Taip, tai ačiū labai Vilmiui, kuris parašė dar žinutę klausimą, iš karto persikėliau ir nuo jo ir pradėsime. Taip, kokius kvailus dalykus apie krepšinį galvojat būdami vaikai? Ir Vilmius pateikė pavyzdį. Pavyzdžiui, jisai galvodavo, kad per didžiąją pertrauką kameros yra, operatoriai persikėlė kameras į kitą pusę ir todėl metai skirtingas pusės krepšininkai. Tai šiaip žiauriai geras. Ir aš galvoju, parašykit komentaruose, jeigu turite tokių po YouTube'o, pavyzdžiui, laida būtų labai įdomu pasiskaitinėti, kokius dalykus vaikystėje galvojat. Nes aš, pavyzdžiui, turėdavau tokį, čia tokia gal irgi nesąmonė, bet kai mesdavo baudas, kažkas stodavo prie baudų metimo linijos ir iš šonų sustodavo 3 ir 2 krepšininkai. Ir aš, pavyzdžiui, būdavau mažas, aš galvojau, nu tai kaip jie žino, kur kokiam reikia sustot. Galvodau, gal lengvasis kraštas turi ten stot, o centras ten, po to žiūriu atvirkščiai, tada ne. Ir aš laužydavau galvą, nesuprasdamas, kaip jie žino, ar jiems treneris nurodo, ar jie pasitarė, kam stovėti. Žodžiu, aš galvodau, kad tai yra kažkoks labai svarbus dalykas, kuris taktiškai turi būti apgalvotas, bet pasirodo, nu tai ką, nu tai bet kaip sustoja, yra linijos ir viskas, ir iš esmės, nu... Nu pasiskirti, kam ką geriau atsitvert pasiskirti. Jo, du dengia tie du ir tas trečias dengia tą, kuris mes. Viskas, labai viskas paprasta, bet man atrodė, aukščiausias kosmosas už niekam neišsiaiškinau. Jo, aš tiksliai neatsimu, nebijoju, kad kažką tokio durno turėjau, bet nieko negalėjau sugalvoti, bet spėju, kad man kažką užklibino mano atmintį irgi dėl tų kamerų, kad man irgi buvo keista, kad tikriausiai, kad pernesiu. Tikrai atsimu, kad viena legenda, aš labai ilgai šventai tikėjau, kai Aleksandras Džordžovičius Lietuvai 95 Europos čempionato finale sumetė ten gal 9 tritaškius, buvo legenda, kad Džordžovičiui kažkas davė tabletę kažkokį, dėl kurios pradėjo neįtikėtinai gerai žaisti. Ir mano atminty kažkodėl yra kadras, kaip jam kažkas duoda tabletę, kurią jisai užgeria. Kas ir, jeigu tai ir būtų tabletė, tai neegzistuoja pasaulyje tabletės, nuo kurios geriau pradėsi pataikyti. Ir aš labai ilgai buvau šventai įstikinęs šitą tiesą, kad Džordžovičius niekšelis tais jugoslavais apgavo mus visus prieš kameras, šitaip dar, taip, net nesislėpdami, suvalgo tabletės ir pradėjo svaidyti tritaškus. Tai šitą turiu atsiminimą iš tokių keistesnių. Aš turiu klausimėlį nuo Zaulius. Spėju, kad tai yra Saulius. Nebūtinai. Zaulius gali įsižeisti. Jisai sako, kad Lebronas, čia toksai, nežinau, filosofinis klausimas, sako, kad Lebronui Džeimsui ir Janio Antetokumpo yra taikomi dvigubi standartai. Tai yra, jeigu Lebronas Džeimsas būtų šitaip trenkęs į galvą Moricui Wagneriui, jisai būtų suėstas. Yra tiesos. Nu, nebūtų suėstas visų pirma, bet galbūt būtų labiau sureaguota, tai galbūt, bet aš nepasakyčiau, kad... Galbūt nesis jo, aš nebūčiau, bet tai... Labai. Čia yra ir kita medalio pusė, tai bet Lebronas Džeimsas iš kitos pusės yra ir be galo numylėtinis, ir bet ką jisai daro, ten yra šventa karvė. O kad jau pamiršta... Jo, tas pats, kas Džordanas tais laikais... The Decision jau yra pamiršta, o come on, buvo The Decision. Jo. O visi yra pamiršta, aš nemanau, kad tai yra... Tai ne tik Decision buvo, tai ir Miami prižadėjo 6-7 ir tada išėjo. Ir tada į Cleveland 2 metus, ir tada dar kartą Lakers išėjo. Kažkai mes pamirštum, kad jisai ten kas porą metų vaikščiojo šiaip tai, kuriam geriau. Tai yra savo mokyklo dar išsitatuiruotą pilvo The Chosen One, ar tai The King? Jisai tatuiruotę loyalty turi, seniai, ta prasme. Aha, čia kaip Antanas Kavaliauskas loyalty patvirtino. Gerai ten lojalus, Antanai. Gerai, Vytautas K. klausė. Ar JV marškinėliai kabės Toronte? Vytautas kaip, apie puikus operatorius, linkėjimai jam, ačiū. Ok, linkėjimai, bet ar JV marškinėliai kabės? Aš jį turėjau irgi pasiėmęs tą klausimą. Ne, nemanau, nebent jisai grįš į Torontą. Gal kaip koks nors veteranas ten laimės kokį nors, nežinau, šešto žaidėjo titulą, būdamas 33 metų ir būdamas skorerių, kokį nors, žinai, nežinau. Bet dabar už dabartinius nuopelnus, tai nemanau, nematau kodėl. Aš matau vienintelį kažkokį, žinai, tokį crazy scenarijų, kad
Po kokių ten 3-4 metų, Jonui ten jau 30, jis laisvasis agentas, oi gal Torontui. Jo. Tai, nu, tai va, tavo variantas vienintelis kažkoks toks hipotetinis, kur jisai gal dar suloš, dar žiūrėk netyčia, kokia žvaigždė ateina, koks tituliuksas jo, ir tada jau gal. Bet va dabar aš manau labai sumaišu tai, kad jis nebuvo čempioniškos komandos dalimi. Jisai, va, kadangi nelaimėjo titulo, nebuvo va, tam finale, nu tai va čia jau. Jeigu būtų jisai buvęs toj komandai ir treidas būtų be jo, tada gal. Ir dabar dar būtų, ne, ir dabar dar skaičiuotume tos metus, bet dabar ne, tikriausiai ne. Jo, pritariu. Tokie įžaidėjai, tiesiog gal tokius greitus, gal net labai neišsiplečiant ir labai, kadangi Lillardas sumėtė taškų, labai daug kas prašo visokių įžaidėjų palyginimų. Tai tiesiog du tokius įdomius, tai pradėkim va, Lillardas ar Kyrie. Nes aš tai, aš manau, kad čia nėra labai daug ką diskutuoti, nežinau, man Lillardas visą laiką buvo aukščiau, nors Kyrie tikriausiai krepšinio talentų 1%, vienu kažkokiu tai lygiu daugiau turi tikriausiai ir geriau veržiasi, geriau tas metimukas klausimas pas ką geria, bet Lillardas kompensuoja. Pas Lillardą geresnis. Bet Lillardas, nu come on, Lillardas atrodo nepaisant to, ką ir Irvingo tritaškio prieš Warriors'us ir 7-ose rungtynėse, nu come on, Deiminas Lillardas atrodo labiau daug ką nuveikęs ir kažkaip savo miestu atidavęs, nu taip kažkaip, žinai, giliau pakapšius daugiau atrodo atidavęs. Kažkaip, net nemoku paaiškinti. Aš daug neišsipręsiu, aš daug maž tau pritariu, aš manau, kad techniškai, ko gero, Kyrie Irvingas gal net yra geresnis žaidėjas, ar ne? Mm-hmm. Bet. Geresnis kamulio varimas, procentaliai ir taiklumas netgi geresnis, aš nežinau dabar, bet aš nežiūriu į stacijus, tai spėjau, bet man rodos, kad procentaliai būtų Kyrie Irvingo ir taiklumas geresnis, bet esminiai dalykai, Kyrie Irvingas žymiai labiau linkęs traumuotis, Kyrie Irvingas yra šūdinas lyderis. Tie du yra labai stiprus Lillardo pusė. Tai čia va, tokie stipriausi argumentai. Ačiū, kad pritari. Ir kitas yra toksai, kuris gal labiau privers net pakasyti smegeninę. Curry ar Magicas Johnson? Mačiau yra šitą. Jo, Dominikas Mažeikis. Iš esmės turim vieną žemą šiūterį visiškai kitokį. Vienodo lygio tikriausiai playmakeriai būdu yra, ar ne? Ir lyderiai gal net panašaus lygio. Bet kitas yra fiziškai aukštesnis ir taip toliau. Ir visai kitas jo visai kitokie ginklai, labiau plimeikinimas, gal net ar ne, nu, labiau atsiskleidžia negu skorinimas. Karis labiau skorinimo yra point guardas. Tai be abejo. Tai be abejo. Tau reikia komandai, įžaidėjo, nežinau. Nežinau, čia šitas yra vienas iš mano nuomonė, šitas yra vienas iš mano nuomonė ryškesnių pavyzdžių, kai sunku labai lyginti eras. Paprasčiausi skaičiai, man tai atrodo, atseit labai aiškus turėtų būti. O kurie čia pasiaiškus? Tai tu jau pratęsiu pabaigsiu. Tai paprasčiausiai skaičiai, mano nuomonė, aiškus yra Magico Johnsono pusėje. Okay. 5 kartus NBA čempionas prieš Curry 3. 3 kartus NBA finalų MVP prieš Curry 0. Ir berods 3 kartus NBA MVP prieš Curry 2. Palauk, gal net aš užsirašiau. Jo. 3 kartus NBA MVP prieš karetų, tai net MVP turi daugiau negu Karis. Tai visi šitie skaičiai aiškiai yra... Nu, Karis tritaškių daugiausiai istorijai tuoj bus įmetęs. Tai sakau, va, ne, bet to... esmė, kad jeigu mes kalbam dabar... Tai aš nebijotinai Jo, Karį, bet mums reikia laukti, kol Kario... Ką Karis dar nuveiks, aš manau. Ką Karis dar nuveiks, ir va tada bet šiaip, kartais tai atrodo... Magicą Johnsoną, žiūrit, nu, ten yra fantastiškas, nu, jo perdami kosmonautiški visiškai. Bet iš kitos pusės tu žiūri, kaip į žaidėjas varosi kamuolį, tarsi jis tik dešinę ranką pasivarydavo, eidavo pristatomai žingsniais, ten vos ne per, nu, tai atrodo gerai, jis absurdiškai, bet dėl to tas RS, va, ir sakau, labai sunku lyginti, bet, nu, ta visi, į žaidėjo kamuolio valdymo techniką beviltiška. Nu, o gal Magicas būtų Šonas Livingstonas šių laikų tiesiog? Jo, gal Magicas būtų niekas. Šonas Livingstonas šių laikų. ne, aišku, ne jokiais, čia neprimkit, bet paskui pradėsim. Jo, nes po to... Išsims vieną tą sakinį be konteksto ir pasidarys. Magicas būtų kaip Šonas Livingstonas. Ne, Blabais. Mes kaip diratome. Unfollow. Gerai. Tai va, bet būtų, ko gero, Benas Simonsas, ar ne? Būt dabar būtų artimiausias pavyzdys. Šiaip jo, šiaip vat Benas Simonsas ar Magicas. Tik Benas Simonsas dar ir ginasi neįtikėtinai gerai. Aišku, apie Magicą Johnsoną aš toli siekiančių išvadų nedarysiu. Aš žiūrėjęs, ką Lakers'ų tų laikų, tai ten, žinai, tik tais finalai prieš Detroit'ą, finalai prieš Boston'ą. Nu, Magicas visą laiką dar turės tą, jis laimėjo Univerio titulą, nuėjo į NBA ir rūkį metais startuodamas centro pozicijoje laimėjo NBA. Tai aš sakyčiau, va čia va yra tas kozeris, kurį Magicas dar vis turi, bet Karis, aišku, gali tų kozerių dar per savo karjerą irgi prisirinkti. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai.
Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. O dabar geriausių burbulo žaidėjų top 5-tukas ir kadangi NBA paskelbė, kad rinks ne tik MVP ir visokios kitus apdovanojimus, bet rinks ir 2 penketus geriausių žaidėjų, tai mes su Jovaru taip pat savo turim top 5 ir mes tiesiog išrikiuosime top 5 burbulo krepšininkus. Taigi pradėm nuo 5-ojo, tai yra TJ Warrenas, užsiautęs su 51 taško rungtynėmis, žodžiu, buvęs absoliutus Indianos lyderis šito burbulo metu. Na ir ką, nu tai metęs vieną po kito. Jo, diskutavome galbūt, kas galėtų pakeisti TJ Warreną 5-oje vietoje. Nes Jimmy's uždarė. Nes vienos rungtynės. Nu, nes taip uždarė, kad taip, tai, kad iš karto penkto, nežinau, ar gali būti penketukė. Bet nieko per daug nesugalvojom, nežinau, dabar be galvodams pagalvojau, gal kokį Janį būtų galima dėti, bet Janis irgi ne viskas sužaidė, ne pilnai gažaidė. Janis ten galvą duoda kitiem, nenusipelnė vietą. Whatever. 4-oje vietoje mes turime Jamesą Hardiną, Houston Rockets lyderį, kuriam teko netgi galbūt daugiau atsakomybės, negu jisai pats tikėjosi, Russellui Westbrookui gavus traumą ir dar nėra aišku, kaip Russellui Westbrookui seksis, ar jisai žais pirmajame atkrintamųjų varžybų rate, tai ant Hardino pečių kilo daugiau, na, senas geras buvo Hardino stiliukas, viskas ant jo pastatyti, ar ne? Ir pasirodymai tikrai kai kada Rokė, tai dar geriau žaidžia. Jo, pasirodymai įspūdingi, Rokės žaidžia savo stiliumi ir viskas ten tvarkoje. Taip, tai 3-oje vietoje Luka Dončičius, tikrai matėt antraštės, žmogus, žodžiu, daro nesveikus dalykus, 3 dublius renka ir toliau Luka tiesiog jau visur matau ir postuose, visuose ir bleacheriai, tiesiog kelinė dieną ofise, Luka tiesiog savo darbą daro, pripratina mus tikriausiai kaip ir Lebronas atėjęs NBA, su tuo savo 7-7-7 kera, nu tai visą laiką čia nieko ypatingo. Šiek tiek žemiau, man atrodo, negu kai kuriems gal pasirodytų, Luka, aš tai dėl pergalių pralaimėjimus to dalus nebuvo gal tiek daug, kiek norėtųsi, vienas dalykas. Kitas dalykas, nu, pilnas tyrių žaidėjų. Yra, tu galėtum turėti argumentų, jeigu ginčytumės, kad Luka turėtų būti 4, pavyzdžiui, o Hardinas aukščiau 3-oje vietoje pagal šis. Nes tie skaičiai nėra, kad baisiai skirtusi. 2-oje vietoje mes turime Deviną Bookerį, Phoenix'o Suns lyderį, Phoenix'o ekipos, na, jų burbulo žaidimas ir išskirtinai Devino Bookerio yra fantastinis. Taip, ir 1-oje vietoje 61 tašką sukratęs Damianas Lillardas. Didžioji dalis pergalių, na ir aišku, monstriškas žaidimas po tų netaiklių bautų metimų. Nuo to laiko ten po 100 taškų, 20 asistų ir beveik viską pataiko Damianas Lillardas. Žodžiu, kosminis jo pasirodymas ir kai tokia reikšmė yra vieno žaidėjo, kaip ir labai gražiai išsireiškia kažkuris iš analistų, kad nėra labiau kitokio žaidėjo tiek svarbaus miestui ar savo komandai kaip Damianas Lillardas Portlando Trail Blazers. Jo, pasirodo vienas dalykas, ko reikia Damianui Lillardui, kad su Paulu Džordžu apsižodžiuotų Twitter'e, tai Instagram'e ir tada pradeda po 60 taškų. Ir tada tampi top 3 žaidėjų NBA. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. O dabar 3-dublio rubrika, ar žinai, kur kiekvieną savaitę mes su Andriumi bandome patikrinti vienas kito NBA žinias, tikimės, kad jūs kartu su mumis ten iš paskos tą rubriką žaidžiate ir jums patinka. Dabar mūsų tematika bus treneriai. Ir pirmajam klausimui jis yra toksai daugialypis, gal kokios nors protmušiuose tau kas nors duotų šitą vieną su pusę taško. Ar gali iš pirmojo penketo daugiausiai pergalių iškovojusių NBA trenerių pasakyti bent 3 pirmojo penketo narius. Jerry Sloanas. Jerry Sloanas, taip ten yra Jerry Sloanas su 1220. Auerbachas. Redas Auerbachas, ne. Redo Auerbacho ten nėra. Oh my god. Jau pasigaidinau. yra... Popo nėra, Gregas Popovičius. Yra Popovičius, yra trečias. Okay. Gregas Popovičius trečias ir yra vienintelis dar aktyvus treneris. Okay. Ir dar vieno reikėtų. Tai Slauna turime, Popą turime ir... Blemba, Petas Railis koks ten 7 jaučiu, šalia, ne? Ne, 5. Petas Railis 5. Užtenka, yes. Taip, Donas Nelsonas, legendinis Donas Nelsonas vis dar yra numeris 1 su 1300
Kairys 35 pergalėmis, Levin Vilkinsas centras 3 pergalėmis atsilieka ir trečias Gregas Popovičius, kuriam dar reikia šimtuko su trupučiu, kad būtų daugiausiai pergalių bei pelnius tai trenerių. Taškas. Taip, tikrai, tikrai taškas. Kiek žiedų, čia geriausia galbūt tiesiog susiskaičiuoti greitai, okay. Tai dėl to paprastas klausimėlis ir jeigu per greitai jie atsakysi, tai turėsi dar antrą prielipą prie jų. Antrasis klausimas ir pirmoji jo dalis bus labai lengva, jeigu greitai atsakysi, tada okay. Gausi iš karto antrą. Kiek titulų kaip treneris yra iškovojęs Filas Jacksonas? 11. Taip, 11. Norėjau. Šibulių. Norėjau. 3 lėkė ir dar po to plus 2 lėkė. Esu užsirašęs, kad 13 ir norėjau sakyti, kad suklydai, bet tada supratau, kad aš pats suklydau su savo užsirašymu. Norėjau daugiau filai, bet galvoju su Nixis du kas yra, kas yra antras ir kiek žiedų turi? Kas antras? Ko? Antras pagal žiedus. Ai, pagal žiedus treneris. Taip. Tas, kas Bostoną treniravo su Bill Russell. Taip, jo, bet tai jau jo vardą jau minėjai. Tai Auerbachas, taip. Redas Auerbachas. Taip, 9 titulai kaip trenerio ir dar yra nemažai iškovojęs kaip valdytojas, kaip generalinis vadybininkas, gal reikėtų sakyti, ar prezidentas Bostono Celtics galėtum spėti, kiek kaip prezidentas laimėjo? NBA? Taip. Nes po to, ne jo, nes Billas po to buvo žaidžiantis treneris, tai jis ten po to kažkaip nebetreniravo. Jo. Tai kokius 4? Dar 7. Dar 7? Dar 7. Dar buvo toje eroje su, su Bill Russell dar šiek tiek ir dar su... O tai su Lariu irgi? Su Lariu, jo. O, su Lariu dar laimėjo titulus. Geras. Nu ką, tai visi kol kas, ne? Visus? Taip, taip kol kas visus. Kas buvo pirmoji moteris asistentė NBA lygų? Becky Hammon? Tikrai taip. Yeah. 2017 metais Dainius Adomaitis stažavosi pas vieną NBA trenerį tą vasarą ir paskui atvarė pas mus į laidą ir papasakojo savo įspūdžius. Pas kokį trenerį jisai buvo? Rimtai? Breda Stevensas Boston Celtics. Ką, žinau, tai sakau, galbūt, aš tikrinu, galbūt su Max už maršus. Jei, tai viskas, 5 iš 5. Ne, ne, nu tai ten papildomi tokie buvo, turiu dar vieną. Nenori man duoti visu atsakyti. Šitas treneris, vienas žymesnių jo pasakymų pastaraisiais metais buvo form a fucking wall. Suformuokite sušiktą sieną, kai dėstė savo žaidėjams, kaip reikėtų apsiginti nuo lemiamus priešininkų atakos. Pagalvojate jau visi, Stenas Van Gundis. Puiku. Yes. Treneriai akivaizdu buvo per lengvas, per lengva tematika Andriui, arba aš per lengvus klausimus sudėliojau. Aš savo strategus išmanau. Bet čia iš tikrųjų skausmas, nei tu išmanai, nei ką, per lengvių klausimų buvo skausmas. Dabar aš tau išsikėliau challenge, kad kitos savaitės trivijoje atsakytum max vieną klausimą. Max taip, vieną. O jokie, o bairis tame, kad aš tau ruošiu nu, kitos savaitės, tai tu nieko neatsakysi ten. Tos savaitės, kai aš ruošiu, max vieną. Dar ilgai, čia dar ilgai. Tu pas nulį turėsi apie filmus, apie filmus ir bus nulis. Tai va. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. O dabar mūsų aistros rubrika, kur dažniausiai kalbame... Aistros rubrika. Nu, dalykai, kurie... Nurenks. Ne. Kalbame apie pop kultūrą, jos trendus, naujienas ir dalykus, kurie mums patinka. Pradėk, Andriu. Taip, tai šią savaitę pakalbėsim apie charizmatiškas asmenybės, nežinau, aš tai, pavyzdžiui... Tu pakalbėsi apie charizmatiškas asmenybės, aš pakalbėsiu apie filmus ir serialus, bet... Ne, nu esmė, kad apie, jo, apie TV laidas ir iš tikrųjų prie ekranų kviečiu labiau, kas mėgsta, va būtent, kad charizmatiškas asmenybės, Jovaras vis dar pertraukinė šiek tiek irgi, bet ir apie labiau apie cooking shows, labiau apie va, tas, va, ką verta įsijungti su maistu, su restoranais, nes ir Netflix'e yra labai daug visokių nesąmonių, tokių, kur jie neturi ten kažkokios, nežinau, man ten charizmos, aš, pavyzdžiui, Netflix'e netrandu, todėl reikia griebti senų gerų laidų ir senų gerų rimtų užkietėjusių veikėjų, kurie turi daugybę 10 metų patirties. Tai, aišku, pradėkime nuo Anthony Bourdaino, šiuo metu žiūriu jo laidą Parts Unknown, iš viso yra net 104 serijos ir aš jau taip įpusėjau, bet po truputėlį jau saugo tas serijas, nes yra labai smagios. Tiesiog... Bet Netflix'e nėra nieko. Ne, Netflix'e nebus, Bourdaino buvo kažkada, bet kažkaip išėmė. Tai va, nieko, žinokit, Bourdaino nebus Netflix'e, teks jau kitais kanalais susirasti,
Bet tiesiog, tai yra tiesiog labai kietas bičas ir Jovaras galės pratesti, jo knygelę skaitė. Tiesiog toksai šefas, daugelį dešimčių praleidęs New Yorko virtuvėse, žino visą tą rock'n'rollą virtuvės, matęs tiek, aš manau, gyvenimo ir turėjęs labai sunkumų gyvenimą ir priklausomybės ir nuo narkotikų, ir depresiją, na žodžiu, labai labai daug matęs žmogus, labai daug turintis patirties visose praktiškai atrodo sritise. Ir va būtent šioje laidoje, tai yra jau antra jo laida, nes prieš tai buvusi No Reservations, jinai ėjo prieš tai, kai buvo Parts Unknown. Tai iš esmės nuo jos jisai pradėjo ir man toks jausmas, kad Parts Unknown yra jau tokia finišuota ir išlaižyta, jau tokia galutina versija, ką jisai norėjo. Nors aišku, dar tą pirmą laidą irgi reikės visą pažiūrėti ir tada galbūt galėsiu aiškiau vertinti. Bet va, tai yra tiesiog bičas, kuris važiuoja kitą šalį ir mus nebetempia mūsų į tą sostinę, į tą ten, nežinau, ten nuvarai į Japoniją, tai į Tokiją, varai ten į centrą ir būni. Jisai keliauja į miestelius, į mažesnius, į gyvenvietes, į namus pas kažką tai, kur labiau atskleidžiama yra to miesto kultūra, kalbama su žmonėmis, kurie ten gyvena, jie tada papasakoja, tarkim, nu, ar yra gera situacija šalyje, kaip, nu, tiesiog, va, kaip maistas, kaip kultūra, kaip visas vystimas į šalyje vyksta. Nu, žodžiu, išsiklausinėja savo pašnekovų labai daug dalykų ir va tų tikrų dalykų atrodo, ką tu iš tikrųjų nuvykęs, va, norėtum pabendrauti su kitais žmonėm ir tokių žmogiškų dalykų išsiklausinėti tiesiog paprastų. Ir aišku, tada jis ten ir patūsina, pavalgo, aišku, visada žinosit, ką toj šaly skaniausia suvalgyti. Na, iš viso, aš kai žiūriu, pavyzdžiui, Bourdaino tą laidą, aš įsivaizduoju, kad tai yra tobula laida, bet kokiam vedėjui, jeigu daryti tokią, žinai, tiesiog turi visą pasaulį, įvairias teritorijas ir tiesiog keliauji, mėgaujasi kultūra, mėgaujasi maistu. Galvoju, va, Jovarai, už 10 metų ar 20 ar 30, kada nors mums reikėtų tokią vadviesą iškeliauti, keisti jau Starkus su Radzevičium ir irgi keliauti ir rodyti, hebrai, ką reikia valgyti ir atsigerti kitose šalyse. Jo, jo, kiek galima sėsim, ne? Taip. Tai va, iš esmės tai prikalbėjau daug, bet manau esmė supratote. Žodžiu, labai kietas bičas, amžinatilsi, tiesa, pamiršau paminėti, deja, jau amžinatilsi, čiuvelis kažkaip tais, kaip ir dažniausiai atrodo, tie tokie saulės spindulėliai, tokie charizmatiški žmonės mums paliko kiek anksčiau, bet jo kūrybą jisai paliko ir tikrai rekomenduoju Bourdaino tą bent jau laidą Parts Unknown, bent įsijungti pasižiūrėti. Bent įsijungite labai patogų sezoną, išsirikiuokite miestą, kurį norėtumėte aplankyti, nebūtina visko iš eilės. Tiesiog, tai noriu New York'ą, pau New York'o seriją įsikalat ir viskas, geras laikas. Taip, iš tikrųjų, nuostabaus talento žmogus, aš neseniai perklausiau jo, na, legendinę vadinamą knygą Kitchen Confidential, legendinė knyga tiems, kurie nori būti šefais, arba tiems, kurie, kai būna patys virtuviai, įsivaizduoja kitas šefai, arba bet kokiems žmonėms, kuriems įdomus tas pasaulis. O tai kodėl arba bet kokiems, arba bet kokiems žmonėms, kurie, nežinau, man jinai buvo labai, labai daug rekomenduota. Ir aš labai daug, aš jau kokį 10 metų ar panašiai girdėdavau gerus dalykus apie Anthony Bourdainą, apie žmogų taip, kuris buvo, kaip ir tu minėjai, labai, labai sudėtingas, įvairia pusės, bet į pasaulį nešdavo lygtais tik tais gerį ir taip, dėja jis pasitraukė pats iš gyvenimo. Bet toje knygoje labai, labai smagiai yra atskleidžiama irgi jo, ir jo vidiniai demonai, ir jo toksai kažkoks gebėjimas į save iš šono pasižiūrėti, ir dėl savo, pavyzdžiui, gyvenimo iš esmės privilegijuoto ir kolegos, su kuriais jisai dirbdavo 90-ųjų New York'e, tai būdavo, pavyzdžiui, tik tais emigrantai ir jisai daug kalba apie tai, kaip tie žmonės dirba sunkiau ir stipriau, negu visokie ten iščiustyti kulinarijos institutus baigę amerikonai ir kaip jie yra žymiai geresni dėl to, ne? Kad supranta, kas yra atsakomybė, kas yra sunkus darbas. Tai žodžiu, ten tas Kitchen Confidential, tai yra, irgi ir yra tokia iš esmės autobiografinė knyga, kur Anthony Bourdainas dalinasi savo įspūdžiais, kaip jisai kilo, ėjo kulinarijos keliu, kaip juos susižavėjo ir tada visi tie juokingi ir crazy nutikimai su visais tūsais, su visais gaminimais, su visom meiliam ir panašiai, kurie vyko jo karjeroje New York'e, ten yra aprašyti, ją labai rekomenduoju. Taip pat ypatingai klausantiems knygas, aš klausiau būtent jos ir yra Anthony Bourdaino pačio įgarsinta knyga labai labai smagiai. Kaip tik norėjau klausti, jeigu dar jo balsas ten, tai galvoju, ašin tada tikrai. Taip, keletas dalykų, kuriuos aš norėjau ne tiek aptarti, kaip vis laikas standartiškiau rekomenduoti. Tiesiog jums, jeigu jau esat to nematę, šią savaitę prisiminiau aš nuo tų Netflix'o rekomenduotų šou visokių. Paskui Amazon Prime dar žiūrėjau tokį dokumentinį apie FTB agentą Kiki, nebepatsimenu jo pavardės, bet žinau, kad tie, kurie žiūrėjo Narkos, jį žinos.
Tai su tuo agentu susijusia realią dokumentiką ir kas ten galbūt ją nužudė, kai buvo tyriami žodžiu berods Guadalajaros narkotikų karteris 80-aisiais Meksikoje. Tas mane užvedė prisiminti savo galbūt mėgstamiausią šio dešimtmečio filmą, tai yra Sikario. Ir jeigu jo nesate matę, tai nu maksimaliai Get Out beje pasižiūrėjai. Ne. Tai jeigu Sikario nesate matę jį, nu, nes negaliu man daugiau... serialą parekomendu iš karto. Ateis ir serialai. Negaliu daugiau parekomenduoti filmo, negu rekomenduoju Sikario. Sakau, tai yra... Geras? Ne. Tai va, susijęs be abejo su narkotikų karteliais, bet jis yra ir nuostabiai nufilmuotas, tokio Rodžero Dickinso, vieno geriausio tikriausiai šito poros, šito 50-mečio operatorių, yra puikus garso takelis ir be abejo yra puikus režisierius Vilniovas, kur kažkodėl užkrito man jo pavardė, bet tai yra tas žmogus, kuris darė Arrival, tas žmogus, kuris darė naujausią versiją to kuris darė Prisoners ir tas žmogus, kuris darė naujausią versiją Blade Runnerio su Ryanu Goslingu. Visi išskirtiniai geri filmai. Okay, tai šitas vienas toks... geras buvo. Paskutinis neblogas. Nieko tu nesupranti. Tai va. Ir serialai. Greitai irgi pabandysiu perbėgti. Okay. Watchmen. Underrated mano nuomonės serialas. Vienas tik tai sezonas, bet... Tai da figaimė nominacijų, kaip jis underrated. Tai visi žino, kad... Underrated. Okay. Žiūrovų balai nėra labai geri ir jis nesusilaukia galbūt tokio polivrumo, kokio HBO tikėjosi, bet man jis yra nu, tiesiog genialiai sukaltas. Puikus soundtrack, aš nekalbu apie vėlgi režisūrinius dalykus, puikus soundtrackas, išskirtinai įdomi ir originali istorija, nors be abejo paremta komiksais, bet tai yra toks kaip ir rebootas ir tai yra istorija originali. Soundtrackas Trento Reznoro ir Atticus Rosso, tie, kurie sukūrė vieną geriausių pastarojo 20-mečio gal soundtrackų Social Network'ui ir, nu, nežinau, Nine Inch Nails fanai, tai tikrai žinos Trentą Reznorą. Tai vien dėl soundtrackų smagu žiūrėti ir šiaip. Aktorių visa paletė nuostabiu. Nu, žiūri geras, nuostabu serialas. Ir, aišku, kūrėjas Damonas Lindelofas, ko gero vienas iš skirtiniausių talentų TV industrijoje. Tas žmogus, kuris darė Lost ir tas žmogus, kuris darė kitą serialą, kurį jums noriu pakurekomenduoti, tai yra The Leftovers, taip pat HBO gamyboje. Nu, tu gerų atsinešai, užskaitau, šį kartą gerų atsinešai. Galbūt, jeigu giliau pagalvočiau, to 5 man serialas Leftovers? Iš viso jo... Geras labai Leftovers. Irgi toksai gal žmonių šiek tiek pražiūrėtas, bet tokių, jo, mažai, bet tokių fanfarų kaip kiti svarbus HBO serialai, tas serialas nuėjo, bet jis yra išskirtinai įdomus, neįtikėtinai originalus ir mistinis ir fantastinis šiek tiek, bet iš esmės apie jausmus, potyrius ir gyvenimą ir žmonių santykius, bet tokie nubaisiai, nu, ten viskas susipina labai labai įdomiai, aš nemoku, nesu kino televizijos kritikas, kad sugebėčiau šitas, bandau tokiu būti, akivaizdu, iš tos rubrikos, bet tiesiog labai labai rekomenduojam. Pataisyk mane, jeigu klystu, bet aš kiek atsimenu, nu, žiūrėjau irgi visą, nu, pažiūrėjau, bet aš man atrodo, kad jį cancelino ir jis kaip ir be pabaigos. Ir man atrodo, kad jis... uždarė tvarkingai. Ar jisai uždarytas, uždarytas tvarkingai. Okay, uždarytas. Jis labai labai seniai žiūrėjau, kada buvo... Jo, tik 3 sezonai. Jo, labai nedaug. Jo, tik 3 sezonai, bet uždarytas tvarkingai, istorija okay. kaip ir pasibaigusi. Da, aišku, net sudominai, man įdomu dabar pažiūrėsiu net jaučiu pabaigą arba paskutinę seriją, nes atsimenu, kad pribloškė labai geras buvo, bet aš kažkodėl tikėjausi, kad ten tęsis ir po to kažkaip taip gavos, žinai, kai tu nežinai, kad cancelino, nepaskaitai ir po to jis tiesiog kažkur dingsta. Jo. Ir va taip man buvo su Leftovers, bet tikrai pasižiūrėkit, labai aktorius, nu, viskas ten gerai, taip. Viskas gerai. Tikrai taip, tikrai taip. Tai va. Tiek rekomendacijų, tiek MBA naujienų iš mūsų šią savaitę. Su jumis buvo Andrius Dainys, Jovras Kanas iš O'Leary's baro Vilniuje. Ačiū labai, kad žiūrėjot, komentuokit, subscribinkit O Dangaus Sportas. Iki. Ate. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.